Sybet? Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Iškovojom pergalę pirmas rungtynės. Kaip sakant, parodo kokį mūsų pasirengimo lygį. Manau, kad žaidėm neblogai. Tris kėlinius laimėjom. Ketvirtą kėlinį šiek tiek paleidom iniciatyvą. Taip, kad pavyko pasitreniruoti. Pavyko parotuoti visus žaidėjus. Naujokams duot laiko, taip kad, kaip sakant, ir Vilkas Sotus yra vis sveika, taip kad laimėjom pergalę, padarysim tam tikras išvadas, ką tai jis tikrai yra, ir eisim toliau. Tai gal tada pereinam prie Martino, šiandien rezultatyviausias žaidėjas. Tavo komentarai apie rungtynės? Tai tris kelinius žaidėm tikrai neblogai. Treneris minėjo, ketvirtą atsipalaidavom, liktais 10 taškų pralašėme kiek. Pirmas rungtynės, dar trūksta tos išnekėjimo, labiausiai 2-2 situacijose, manau, dėl to daugiausiai taškų prasileidom. Bet šiaip, manau, kaip po pasirengimo ciklo atrodom visai neblogai. Taip, prašom, kolegos, klausimų. Realiai gal apie tai, kas labiausiai krito į akis, Martinas paminėjo tas generolo situacijas, kas iš jūsų perspektyvos dar krito labiausiai į akis? Pirmoji pusėje turbūt ir patys tą matėt, puolime atkovoti kamuoliai, labai daug antrų šansų ir berods 9 tos pačius taškus turėjo po pirmos pusės. Kažkiek nemažai strigom tose vadinamose užtvarose be kamulio, off-ball situacijose, galbūt ir mažai tam dėmesio skiriam ir varžovai susikurdavo pranašumą, gana blogai komunikavom ir čia reikėtų patobulinti, na, puolime pirmoje pusėje kažkiek užbaigimų pritrūko ir antroje pusėje akcentų, galbūt atakavom varžovų sistemą, po to atakavom jų keitimas į ginamaisiais, turėjom pasirinkę taikinius jų žaidėjus, kartais ne visai to žaidėjus atakavom, bet manau, kad tos kokybės dabar dar ir neverta tikėti. Svarbu, kad buvo gana geras tonusas. Reikėtų, aišku, dar pagerinti ir kamuolių tą patį spaudimą, kaip per visą aikštelę, kaip varžovai priema kamuolį, eina į puolimą. Taip, kad dar yra taisytinų dalykų, bet gerų dalykų buvo geriau negu blogų šiandien. Kalbant apie žaidimo organizavimą, buvo trys žaidėjai visus pasmėginat, ir Tomą Dimšą apmėginat. Kalbant apie tą žaidimo organizavimą, kokį įspūdį paliko ir kuris, galbūt, nežinau, iš tų žaidėjų geriausiai pasirodė, prie kurio geriausiai komandų idėja? Nežinau, dabar net sunku turbūt būtų staigiai pasakyti, kurie momentais viena, momentais kitas. Tas pats Rokas Jokubaitis kažkiek dar jaučiasi nejaukiai. Jis dar laikinai turi žaisti su akiniais, šiek tiek riboja ir matymo lauką ir patį matymą, taip kad tikimės, kad jis po kiek laiko atsikratys ir bus laisvesnis. Kad nuvylė, negalėčiau sakyti, manau, kad žaidėjai gana neblogai susitvarkė. Taisytinų dalykų yra, bet susitvarkė neblogai. Žemaitis buvo tas žmogus, kuriam tai buvo debiutas rinktiniai, kalbant apie jas asmeniškai, kokį įspūdį, nežinau, paliko jo tas pirmas blynas rinktiniai? Na, manau, kad jisai sužaidė gerai. Gana gerai gynėsi, kelis kartus gana užtikrintai sužaidė vadinamose aizo situacijose vienas prieš vieną. Buvo vokalus, manau, kad neblogas debiutas. Pasirinkimas Estijos pasiteisino, būtent pirmam mačui įvažiavimui į ritmą. Pasiteisino, apie tą pasirinkimą esam kalbėję, kad pradžioje kaip tik norisi kaip tik įsižaisti, galbūt nesu pačiai stipriausiais varžovais, bet manau, kad Estija dar šiandien nežaidė jų aukštą ūgis, kiek žinau, liksai kitose rungtynėse turėtų žaisti Kotsar, tai manau, kad visai nebloga komanda, susirinkė visi geriausi žaidėjai. Kažkiek reikia reaguoti ir su kuo žaisim grupėje ir panašiai, taip kad galbūt antras rungtynės ir su kitais reikėtų žaisti, bet yra kaip yra, mes prisitaikysim, žaisim su silpnesnėm, žaisim su stipresnėm komandom ir manau, kad tą balansą išlaikysim. Alytuje dar to paties dvyliktuko galima tikėtis, ar bus jau kažkokių pokyčių? Bus pokyčių, tikrai bus Ignas Brazdeikis, pažiūrėsim rytoj po rytų mūsų aukšto ūgio būklę, kaip jie žaidžia jau su kontaktu, kaip jie žaidžia 5-5, taip kad
minimalus pokyčiai bus. Nepaslaptis, kad opiausia pozicija komandos yra ketvirtoji. Tai kokius atsakymus šiandien davė Žukauskas, Masiulis, Tarolis? Na, visiems kaip ir žaidėjams išdalinam laiką, sunku vertinti kažką, bet turbūt nieko naujo. Jeigu norim labiau puolimą, reikalingesnis yra Gytis, jeigu norim gynybos, Tarolis turbūt, jeigu kažkokio šiek tiek universalumo, tai Eigirdas, tai jie visi yra skirtingi ir dar į šitą konkurencinį kovą įsijungs ir Mindaugas Kuzminskas, taip kad pažiūrėsim dar kaip jie kartu atrodys ir kaip komanda atrodys su mūsų aukštaugiais. Martynui klausimas, stebint iš šono, atrodo, kad su Gyčiu Masiuliu gerą tarpusavio ryšį jaučiat, ar čia jau išdavai kitų metų ryto žaidimą? Galbūt. Tai mes su Gyčiu šiaip nuo Žalgirio dublerių laikų žaidžiam kartu. Už aikštelės ribų esam geri draugai, tai nežinau, palaikom gerai tą ryšį. Jūs pas vieną trenerį Birovs kartu pradėjo. Ja, tai pas jį atėti žaidimą. Sybet? Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.